senelės pasaka. Apširkšnyja mūsų žiemos, balta balta, kur dairais. Ilgas pasakas mažiemus, seka pirkiui vakarais. Apie klaidžias sniegų pūgą, saulės nukirptas kasas. Apie žasiną moliūgą, kuris skrido į dausas. Apie vilką baltą mešką, burtus iš daigas velnių. Apie vandenis kur teška, iš sidabro šulinių. Apie trečią brolį Joną, koks jis raitelis puikus. Apie eglę žalčio žmoną, medžiais paverstus vaikus. Kaip našlaitė nusiminus, grįžo tušimis atgal, brenda pušis per pusnynus ir išbris niekaip negal. Pusnynos nykštukai miega, aukso žuvis po ledų, bėga ragana per sniegą, nepalikdama pėdų. Našlaitėlė gero būdo, o jos pamatė pikta, bet seneliaus nudo ir jos pasaka baigta. Paryžius, 1937, 1, 2. 20 su. Ruduo Paryžiui šlapia, bulvaros iš visų, štai gėlės gražios kvepia, tik 20 su. Čia baltos, čia raudonos, taip mėgiamos visų, nevalgiau šiandien, ponai, tik 20 su. Šalti lašai srovena, nusulytų kasų, oi, pirkit, ponai mano, tik 20 su. Palauk, nors tu bent vienas, neusikimšk ausų, stimpu čia visą dieną už 20 su. Nuvargės stingsta pirštai ir akise tamsu, gyvenime aš mirštu dėl 20 su. Paryžius, 1937, 1, 14.